Labas rytas, mėly piketai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame apie spalio 17 trečiadienio naujienas ir įvykius. Na, šiandieną naujienų tikrai sulauksime ir nemažai. Ir pradėsime nuo Didžiosios Britanijos naujienų, kurios prasidės 11.30 ir čia bus paskelbta būtent infliacijos rodikliai rugsėjo mėnesį. Na, planuojama, kad ta infliacija netgi galėtų susitraukti, tiesa. Jeigu žiūrėti bendrai, svaras pastaruoju metu labai stipriai, aš nepasakyčiau, kad augo, vėliau koregavosi ir galim sakyti, kad na, bent jau tie prognozuojami rodikliai greičiausiai bus pasiekti. Na, priminsiu, kad praėjusį mėnesį infliacijos rodikliai viršė lūkesčius ir suprantama, kad į tai svaras stipriai neregavo, nes vis tik tai šią dieną svarbesnė naujiena yra susijusi dėl Brexito ir sutarties tarp ES ir Jungtinės karalystės. Infliacijos rodiklis taip pat bus paskelbtas eurozonos už rugsėjį, na ir planuojama, kad tas infliacijos rodiklis turėtų ūgtelti iki 2,1 procento nuo 2 procentų. Tikėtina, kad ir taip bus, kadangi na, nusilpęs euras realiai duoda daug pagrindo sparčiau augti infliacijai eurozonoje. 15.30 dar turėsime keletą naujienų iš JAV, tačiau antro svarbumo naujų statybų. Namų statybų pradžia ir statybų leidimai. Na ir jeigu kalbėti apie rimtesnės naujienas, tai 21 val. Federalinio atvirų rinkų posėdžio komiteto protokolo paskelbimas, nors palūkanos nebus skelbiama šiandieną, tačiau tas protokolas įprastai duoda sujudimus dolerio. Na ir su doleriu susijusiam valiutiniam porom. Tiesa, čia veikiausiai mes nieko naujo neišgirsime šį kartą protokolos, aš sakyčiau, mažiau tikėtina, kad gali kažką panašaus iškrėsti, na, kad stipriai pabrangytų dolerį arba stipriai jį nupigintų. Na ir naktį Australija paskelbs savo nedarbo lygį 3:30, tai yra šiais Australijos bedarbystė ir anksti ryte 9 ryto dar šveicarai paskelbs prekybos balansą. Kągi, tad tokios naujienos ir žvilgtelsim į grafiką, na galim pasakyti, kad euras užsifletavo pastarosiam dienom, tai yra nejuda ir niekaip nesugeba išjudėti iš tos 1.16 ir 1.15.40 ribos, na šiandienos infliacijos rodikliai gali šį balansą išbalansuoti ir žinant, kad šiandieną dvi svarbios naujienos, viena yra eurų, tai yra infliacijos rodikliai, o antra yra Jungtinėje karalystėje, tai yra svarbi naujiena, būtent susijusi su Brexitu. Trečia naujiena, galbūt, kurią reiktų paminėti, tai būtų JAV Federalinio atvirų rinkų komiteto posėdžio protokolas. Na ir kaip matome, turime pakankamai naujienų, kurios galėtų, na, bent jau šiandien išjudinti šią valiutinę porą, na ir kartu visas kitas. JAV doleris vakar koregavosi nuo 111.70 ir panašu, kad ta korekcija gali prasitęsti, bent jau aš manyčiau iki 112.60, kadangi visi indeksai vakar ūktelėjo gana solidžiai, reiktų pasakyti, tiek kaip matome Dow Jones 30 ūktelėjo, tiek DAX 30, Vokietijos indeksas, tiek ir na, S&P 500, kaip matome tą ryški tokia žalia stulpelės, jisai rodo, kad na, augimas yra ir tai na, duoda pagrindo, kad bent jau duotų momentų tie pardavėjai, kurie orientavosi dolerio pardavimą, greičiausiai na, bus dingę ir vyrauti gali šiandieną netgi kaip tik priešingai būtent pirkėjai JAV dolerį. Svaras, kaip minėjau, su Brexitu susijusi naujiena, šiandien na, ekonominiam kalendoriui jos nėra, tačiau, jeigu kalbėti bendrai, Jungtinė karalystė šiandien turėtų pradėti tą, taip vadinamą, summitą derybų su Europos Sąjunga dėl išstojimo iš Europos Sąjungos, dėl Brexito ir, na, tame sutikime dalyvaus ir Theresa May ir daugiau ir pats Barnier. Vyriausias Europos Sąjungos derybininkas ir suprantama, jeigu pavyks per šiandien ryt suderinti svarbiausius klausimus, na, o šiuo metu jie yra faktiškai sienos Airijos ir Šiaurės Airijos klausimas, tai greičiausiai svaras turėtų ūktelti labai stipriai ir vakar dienos, sakykime, tas svaro augimas, jisai daugiau buvo sąlygotas tų lūkesčių, kad šiandieną galbūt įvyks tas stebuklingas sutarimas.
ir taip paskatins svarą aukti. Na, kiek svaras galėtų ūktelti, sakyčiau, 1,33 faktiškai iš karto turbūt pasiektume, jeigu mes išgirtume tokią gerą žinią, o iš esmės kai kurie netgi prognozuoja, kad tokia gera žinia gali duoti labai panašų judesį, kaip kad turėjome iš karto po Brexito. Na, priminsiu, kad tas judėjimas paskelbus Brexitą, jeigu žiūrėt nuo viršūnį, jisai sudarė net 16, maždaug 17 tūkstančių pipsų, kas yra, na, tikrai gana ženklus judesys, žinant, kad jis įvyko per dieną. Tai panašaus judesio mes galim tikėtis, na, ir jisai gali galbūt ne tiek daug, bet, na, sakyčiau, iki 1,4-3 toks judesiukas visai įmanomas, žinant, kad, na, Brexito susitarimas reikštų naujas investicijas ir tai, kad, na, svaro ateina gerosios naujienos. Bet kuriuo atveju reiktų būti atsargesniam su svaru šiandien dėl būtent tos Brexit naujienos, o jeigu kalbėti dėl infliacijos rodiklių, tai galim pasakyti, kad jie nepriklausomai kokie išeis, net jeigu jie ir bus labai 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 blogi, vis tiek Brexito naujiena nustelbs viską ir niekas į tai jau nedėmesio nekreips. Todėl naujienos nors ir turės savotišką poveikį, tačiau veikiausiai investuotojai lauks naujienų iš derybų tarp ES ir Jungtinės karalystės. OZCHF vakar irgi kažkiek atsistatė po indekso augimo, ar galėtų aukti toliau, manyčiau, kad visai realus scenarius, ypač jeigu nusimato indeksų augimas toliau. Na, USD Kanados doleris toliau po truputį krenta, žinant, kad Kanada irgi planuoja pasikelti palūkanų normą artimiausiu metu, bei naftos kainos, kurios pastaruoju metu labai stipriai nesikeitė. Vakar jos netgi šiek tiek ūktelėjo nežymiai iki 72 dolerių, tai suprantama, kad kol kas bent jau Kanados doleris yra, kaip sakoma, paklausesnė prekė nei JAV doleris ir todėl po truputį šį valiutinę porą krenta. Na, buvo galima prognozuoti jau prieš kelias dienas, minėjau, kad neblogas yra pardavimas ir ten mes stovim prieš pasipriešimo liniją. Na, o dabar jau aišku, kažkas turbūt laukia 1,29 kainos, kur greičiausiai logiška būtų ir fiksuoti tuos pirmus pelnus. Australijos doleris vakar nežymiai keitėsi JAV dolerio atžvilgiu kaip ir Naujosios Zelandijos doleris. Na ir kas krenta į akis, kad Naujosios Zelandijos dolerių augimui galbūt nėra labai didelės erdvės, yra, mes turim tik apie 300 pipsų ir sakyčiau statyti, na, bent jau aš asmeniškai esu užsistatęs savo limitus ties 0,6610. Nes tikėtina, kad nuo čia kaina gali stipriai atšokti žemyn ir, sakykime, netgi su nedideliu stopuku galima bandyti sužaisti, tikintis, kad, na, į viršų kaina stipriai nejudės, o kritimas bus gana ženklus ir sudarys bent jau 1000 pipsų. Australijos doleris tikriausiai pasipriešinimą irgi artimiausia turi ne taip jau ir toli, apie 340 pipsų, tai yra 0,7170, tas pirmas pasipriešinimas, tiesa, iki tos pasipriešinimo, na, krintančios linijos, jeigu mes taip sakytume, tai turbūt yra kur kas daugiau, apie 800 pipsų ir Australijos doleris gali nebūtinai apsisukinėti, tačiau bet kuriuo atveju, jeigu kris Naujosios Zelandijos doleris, greičiausiai kris ir Australijos. Auksas nustojo aukti po to, kai indeksai pradėjo kilti ir panašu, kad mes galim išvysti dabar aukso kritimą, ypač jeigu indeksai šiandien prademonstruotų panašų kilimą kaip ir vakar. Na, pasirodė ten keletas ir neblogų naujienų ir Netflix'as parodė gana neblogą pelningumą. Tos akcijos natūraliai stipriai ūktelėjo ir tai, galim sakyti, paskatino indeksų lygiai taip pat augimą. Euras GBP vakar uždarė savaitinį gepą, kuris buvo po savaitės ir po to, galim sakyti, kaina pasiekusi 0,8760, kaina sustojo, kadangi vėlgi visi pasikartosiu laukia Brexito derybų rezultatų. Na, euras jena nežymiai ūktelėjo po to, kai, na, išaugo ir Vokietijos indeksas. Bitcoino kaina, kaip matome, vakar stipriai labai, sakyčiau, nepasikeitė, nors jinai nežymiai ir ūktelėjo, tačiau jeigu žiūrėt tolesnės perspektyvas, panašu, kad ši kriptovaliuta ir dauguma kitų eina link konsolidacijos ir greičiausiai tos ribos tarp, sakyčiau, na, netgi 0,7
7500 ir maždaug 5800, jos greičiausiai bus išlaikytos ir iš tų ribų kaina vargu ar galėtų išeiti artimiausių metų, kadangi naujienų tikrai trūks. Na, o pabaigai noriu visus pakviesti į savo asmenį seminarą Prekybininko kelias, kurį šiandien 18.30 Vilniaus ofise, na ir atvykit sužinokit, kaip kokie yra garsiausiai prekiautojai, kaip jie prekiauja, kokia jų prekybos filosofija ir taip pat, na, kokius etapus paprastai traderis turi praeiti, kad jisai jau taptų ir galėtų vadintis tuo tikruoju traderiu. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems sakau iki.